Sveiki, aš Tomas, terasų profesionalas iš MDS terasų. Noriu jums papasakoti apie VPC lentas, tai Scandic VPC. Kuom jos išskirtinės? Tai pirmiausia, jos turi vienas modelis medienos raštą, kitas modernų šukuotos arba rifliuotos lentos raštą. Tas medienos raštas išsiskiria tuo, kad jis nėra toks gilus, todėl jis patiks ir tiems, kuriem patinka medienos imitacija ir tie, kurie labiau už neįpareigojančią estetiką ir tas medžio raštas nebus toks ryškus. Kitas modelis, kaip sakiau, tai yra standartinė klasikinė rifliuota lenta, kaip žmonės netgi įprastai įsivaizduoja VPC lentą, arba kita jos pusė yra šukuota, kuri vis labiau ir labiau atranda šios lentos fanų dėl savo neprikaištingos estetikos. Keturios spalvos iš medžio imitacijos, viena iš jų labai artima medžiui. Labai dažnai sulaukdom tokio klausimo, kaip išlaikyti maumedį savo natūralią medžio spalvą. Tai turbūt šios lentos sand spalva ir apeliuoja į tai. Tikra medžio spalva be alyvavimo, kuri nenubluks nuo UV spindulių. Kiti lentos privalumai. Tai yra, kad lenta pilna vidurė, tai solid modelis arba Scandic VPC M tipo lenta vis dėlto taip pat yra daugiau pilna vidurė, nėra tuščių ertmių, tai apeliuoja į tą per ilgą laiką vis dėlto susiformavusi dalyką, kad pilna vidurės lentos VPC neskyla ir tarnauja ženkliai ilgiau. Dar kas svarbu apie sudėtį, kad jos yra stabilios, turi 60% sudėtyje bambuko dulkių, 30% aukšto lydymosi plastiko HDPE ir 10% priedų, klijų, visokių dalykų surišimui. Lentom suteikiama garantija. Taigi, įsirinkite norimą spalvą, norimą dizainą ir įsirinkite patikimą terasą su Scandic VPC.